Sveiki draugai, sveiki bendraminčiai. Šiandien norėjau pakalbėti apie psichiatrinę ligoninę, kurioje mes gyvename. Tai yra mūsų šalis, Lietuva. Ir tikrai vyksta daug tokių dalykų, iš kurių galima spręsti, kad tikrai labai dauguma žmonių elgiasi neadekvačiai. Aš jau nekalbu apie visokį kriminalą. Na, aš šiandien tokia siauresnė sritį noriu paliesti. Skundimas, pakalbėti apie stukačius ir kaip kažkiek nuo jų apsiginti. Va, eisiu iš kart konkrečiai prie reikalo. Mano Facebook'o draugė Aida Dumbrauskaitė. Asmeniškai aš jos nepažįstu, bet kartais aš pamatau gana protingus įrašus, tokius, kuriuose jį kritikuoja, gana gerai kritikuoja mūsų gyvenimą, mūsų sociumą. Ir užmačiau tokį įrašą, kurį tikrai norėjau pakomentuoti, nes man buvo panaši situacija. Ir vėliau aš turbūt gavau iš jos draugės ar pažįstamos taip pat asmeninę žinutę, kurioje jį taip pat aprašė situaciją labai panašią į gerbiamos Aidos. Aš perskaitysiu jos įrašą Facebook'e, trumpai pakomentuosiu ir eisime toliau. Štai ką įrašo. Aida Dumbrauskaitė savo Facebook'o paskyroje rašo. Taigi šiandien buvau policijoje, kaltina kažkokiu paveiksliuku mano paskyroje, kurio aš dabar ieškau ir net nerandu. Žodžiu, falsifikuoja, fabrikuoja kažkokią bylą, atseit paveiksliukai yra draudžiami ženklai, tai žvaigždė, kūjis ir pjautuvas bei užrašas SSSR, kada susikūrė. Kaip ten bebūtų, tai istoriniai faktai, kurie rodomi per valstybinę televiziją, ar kur tik nori, kam patinka, kam nepatinka, koks man skirtumas. Negana to sumanė konfiskuoti mano asmeninius daiktus. Paklausiau pareigūno, kas jums čia liepia tai daryti ir kokiu tikslu. Vėliau sužinau, kad nuo šio pareigūno yra ir daugiau nukentėjusių žmonių. Pasirodo, kažkokius spec užsakymus vykdo. Įdomu, kieno ir dėl ko. Ir ko čia prie manęs prisikabino? Keista, dėl kažkokio paveiksliuko vykdo terorą visą dieną. Jei neduosiu telefono, atims kompą. Prasidėjo gazdinimai ir grasinimai, ko tik įmanoma. Kažin, kodėl lyg iš gedro dangaus jis čia atsirado. Ko siekia, kieno užsakymą vykdo. Na, prie to įrašo taip pat yra pridėtas ir šaukimas. Šaukimas, kurio matyt ji buvo Aida kviečiama į policijos komisariatą, kiek supratau, čia viskas vyksta Klaipėdoje, Kauno gatvė 6 ir pareigūnas, kuris tyrė nevatą bylą, tai vyriausias tyrėjas Giedrius Šiurys. Na ir šaukimo tikslas, jūs kviečiamas administracinio nusižengimo protokolui surašyti Lietuvos Respublikos administracinio nusižengimo kodekso 608 straipsnio antros dalies pirmame punkte nustatyta, kad administracinio nusižengimo protokolas gali būti surašytas administracinė atsakomybėn traukiamam asmeniu nedalyvaujant, kai jis šaukiamas neatvyko ir nedalyvavo surašant protokolą. Na, kiek suprantu, čia sistema bando nubausti Aidą, galbūt ir nubaus, galbūt ne, priklausomai ką jį kalbėjo tam pareigūnai, nes tas protokolas matyt keliaus pas prokurorą ir prokuroras perskaitys, nuspręs ar nutraukti iki teisminį tyrimą ar skirti baudą. Svarbu, ką jį tame pokalbėje pasakė tam sisteminiui policininkui, kaip jau pavardė dar kartą, Giedrius Šiurys, vyriausias tyrėjas. Na, čia turbūt eina kalba tuos apie tą nusižengimą administracinį, kurio baudžiama 300 eurų bauda, visi tie tarybiniai ženklai, SSSR, kūjus ir pjautuvas yra kriminalizuoti ir už tai yra baudžiama. Ar aš, pavyzdžiui, irgi turiu maikutę su suvenyrinė, gavau su Z ir aš jos negaliu viešai nešioti, kadangi žinau įstatymus ir nesvarbu, kažkas užmatys, padarys nuotrauką, padarys kopiją ir aš tikrai būsiu nubaustas. Bet visada yra visokios išimtys ir labai svarbu, ką
ką reiktų kalbėti tam policininkui, bet aš kiek supratau iš įrašo, matyti jį pataikė ant visiškai buko policininko, kuris tiesiog yra sisteminis ir tiesiog vykdo bukai tos nurodymus. Nurodymai, aišku, yra politinis užsakymas. Lietuvos administratoriai nuleido tą įstatymą, neva kovai su priešo propaganda ir va taip žmonės yra baudžiami ir terorizuojami. Bet mes žinome, kaip veikia Facebookas, kartais žmonės pasidalina va tokiais įrašais, nieko blogo nenorėdami, tiesiog yra tie stukačiai, kurių yra pilna tų stukačių, kurie yra prikūrę įvairių grupių, ten gaudavo tokius ir rašo į elektroninę policiją ir formaliai policija turi nubausti. Bet aš atsimenu, man buvo tokia pati situacija, aš gal 3 kartus jau buvau policijoje, 2 kartus savo video ten, kada buvau Ukrainoje, tik tai specialios karinės operacijos pradžioje. Aš viename videoje papasakojau apie Bučą, turėjau problemų policijoje. Ten išsakiau savo nuomonę. Taip pat buvo grupinis skundimas. Kitas kartas buvo, kada kalbėjau savo video apie Lakūną. Lakūną tą neva, kuris asas kažkoks ir numušinėjo ten rusų lėktuvus masiškai. O 3 kartą policija mane iškvietė už tai, kad aš dariau įrašą, aš jau net nepamenu, bet žinau, kad buvo istorinis įrašas apie TSRS pergalę didžiajame tėvynės kare ir ten buvo išverstas lyg tai Fursovo straipsnis ar dalis straipsnio, aš jau tikrai nepamenu, bet gerai pamenu, kad buvo piešinys, net ne nuotrauka, buvo piešinys, dailininko piešinys, kada rusų karys užmauna ant Reichstago raudoną vėliavą. Aš net nepamenu, ar toje vėliavoje matėsi kūjus ir pjautuvas, ir man policininkas aiškina, kad tokių negalima TSRS simbolių. Ir aš jam bandžiau išaiškinti, kad tai aš neplatinu tos simbolius, kaip ar dar kažkaip, bet aš tiesiog rašau istorinę temą ir tą temą aš iliustruoju, nes tas faktas buvo ir kol kas nėra dar įstatymų draudžiančių rašyti istorinėmis temomis. Ir tą temą aš iliustravau va tokiu dailininku paveikslu. Ir aš kažką lyg tai bandžiau paaiškinti tam policininkui, kad net Wikipedijoje yra aprašas apie TSRS, net yra vėliava, bet tai yra tiesiog tokia kaip enciklopedinė medžiaga ir taip aš bandžiau pagrįsti savo tą taip vadinamą kabutėse klaidą, nes formaliai aš kaip ir pagal jos pažeidžiau tą administracinį įstatymą, bet matyt, gana gerai aš išdėščiau logiškai savo mintis. Policininkas taip pat ten jie geranoriškai buvo Kaune, čia kartą net jie pas mane atvažiavo. Jie tiesiog atliko savo darbą, jie gavo pranešimą, turbūt skundimą, kažkas elektroninė policija matyt pasiskundė, parašė kaip pareiškimą ir jie tiesiog turi dirbti savo darbą. Tie policininkai buvo tikrai geranoriški, aš gana gerai išaiškinau, man net pasirodė, kad jie tokie kaip ir neraštingi, nes negalėjo logiškai sudėlioti sakinių, kada aš pasirašinėjau protokolą, labai buvo daug gramatinių klaidų, bet aš apie juos nieko negaliu pasakyti ir aš tos baudos negavau. Aš negavau tos baudos, galbūt prokuroras perskaitęs mano paaiškinimą, tiesiog viską uždarė ir manęs nenubaudė. Man nenubaudė, galim sakyti, man pasisekė, nors žinau, nenoriu minėti pavardės, anksčiau buvęs mano kolega, buvo nubaustas. Ir taip pat nenoriu minėti vienos moters pavardės, kuri man irgi privačiai rašė, kad ją ten terorizavo, irgi jinai pasidalino ten kažkokiu ten paveiksliuku SSSR, TSRS, aš jai tik tai parašiau, būk atsargi, nes dabar tokie laikai, tiesiog geriau vengti, aš suprantu, kada norisi ten kažką pasidalinti ar panašiai, bet mes tikrai gyvename psichiatrinėje ligoninėje, Lietuva yra viena didelė psichiatrinė ligoninė ir aš, pavyzdžiui, jeigu būčiau milijonierius, aš tiesiog nekreipčiau dėmesio, aš vaikščiočiau su tom vaikutėm ir kiekvieną kartą mokėčiau tos pinigus į Lietuvos biudžetą, bet kadangi aš nesu milijonierius ir tie 300 eurų nesimėto, geriau išvengti tų situacijų. Matyt, Aida nežinojo, kad tai yra rimtas dalykas ir niekas to dalyko neužfiksuotų, jeigu
taip vadinami tie stukačiai. Patikėkite, stukačių yra pilna ir stukačių yra taip vadinamoje priešininko pusėje, kurie palaiko Lietuvos administratorius, palaiko konservus, palaiko karą, bet patikėkite, stukačių yra ir taip tarp vadinamų draugų, kurie tiesiog stukalina, vienai par kitaip galbūt jų toks yra požiūris ir kaip žinote iš istorijos Lietuva visada pasižymėjo lietuviai savo stukalinimais, tokiais kaimynas skundės kaimyną ir visi žinome koks buvo pokaris ir matyt čia kartotis nereikia. Na, iš to įrašo aš galiu spręsti, kad matyt, policija neturi daug resursų, nenori konfiskuoti kompiuterio ir tiesiog davė psichologinį aidą įspaudimą, kad atiduok telefoną, gal ten jie kažką suras. Jei faktiškai reikia, patarčiau, jei nepasiduoti toms provokacijoms, vieną kartą parašyti pasiaiškinimą, aiškiai, kad tai buvo istorinis įrašas, netikslų platinti kažkokią tarybinę buvusią propagandą ar panašiai ir tiesiog laikytis savo, o tas psichologinis spaudimas tiesiog reikia skūstis aukštesniam pareigūnai, nes policija tikrai kartais daro bispridėlą. Kiek aš suprantu, man tai pasisekė, pas manęs tada atvažiavo mandagus tikrai policininkai, jie suprato situaciją, tiesiog paprašė parašyti taip, kaip tu supranti, pasiaiškink ir matyt, tas laiškas, tas pasiaiškinimas mano nukeliavo pas prokurorą ir prokuroras matyt, priėmė sprendimą neduoti baudos, nors galėjau aš tą baudą laisvai gauti pagal esamą dabartinę situaciją. Na, kodėl aš pašnekėjau apie tai, nusprendžiau pasakyti ir man parašė taip pat dar viena moteris, nenoriu taip pat minėti jos vardo. Ir kiek supratau, jos mamai taip pat įvyko panaši situacija. Ir dėl ko kalbu aš apie tai, mama matyt iš tų žmonių, jautresnių žmonių, kurie labai jautriai reagavo į tą situaciją ir aš kiek supratau, ta tos moters mama, kuri man parašė privačiai, pakliuvo į tokią situaciją ir pas tą patį policininką, nes rašo pastyrėję Šiūrį Giedrių. Tai pas tą patį policininką, pas kurį pakliuvo ir ta byla Aidos Dumbrauskaitės byla. Štai ką įrašo ta moteris. Gal tikrai būtų gerai. Trumpai papasakosiu savo tetos istoriją. Ji iš Klaipėdos taip pat buvo iškviesta pastyrėję Šiūrį Giedrių. Jis tyčiojasi, grasino ir visaip kitaip šlykščiai elgėsi. O mano teta netgi buvo visai nekalta. Čia ne mano teta, aš sukliuvau. Ji turėjo draugę, su kuria susipyko dėl pažiūrų. Ta draugė priklauso kažkokiai slaptai skundikų grupiai. Ten jie padarė tos draudžiamus simbolius ant tos Facebook'o sienos ir nusintė į policiją. Teta gavo baudą 300 eurų. Kaip ir minėjau, tai yra maksimaliai 300 eurų bauda ar minimaliai. Liktai fizinius asmenius gali nubausti jie 300 eurų, o man rodos yra ir didesnių baudų. Paskui jį parodė, kad postas buvo ant jos Facebook'o sienos, bet ne jos, bet pinigų jau nebeatgavo. Nervų kiek kainavo, tai baisu, jį iš ligoninės, kurį laiką po to neišėjo. Kaip sakiau, jautresnė moteris, štai kaip reaguoja, dėl ko yra svarbu nepakliūti tokias situacijas. Galit papasakoti šią istoriją, bet manęs neminėkit, nes teta labai mėgsta Facebook'e būti ir jūsų video, kiek žinau, žiūri, tai to nenoriu, kad jau prisimintų ir nervintusi. Dėl to aš nenoriu minėti jos vardą ir pavardės, etikos sumetimais. Ir matote, kokia situacija su to Facebook'u, juk, kaip ji minėjo, va susipyko su draugė, turbūt dėl politinių pažiūrų, ir juk bet kas gali iš buvusių draugų, jeigu nesi jų išmetęs, užkabinti kažkokį tai postą ant jūsų sienos. Pavyzdžiui, kažkas ateina į mano sieną ir įdeda tą kokią nors paveiksliuką su SSSR ir parašo policijai va tokį pareiškimą. Tai tikrai yra šlykštus tokie metodai. Taip vat elgiasi skundikai visokie, tiesiog norėdami atkeršyti ar dar kažkaip pakenkti. Ir va tokia situacija, į tokią situaciją pakliuvo mano minima moteris, jos teta. Ir
Čia jį toliau rašo, policija net nesigilina, nubaudžia ir viskas, o paskui jau pinigų negražina. Čia, aišku, kalba eina apie pinigus, bet, kaip minėjau, kiek supratau, tas Giedrius Šiurys, Klaipėdos policijos vyr tyrėjas, matyt, tas toksai jau iki kaulų smegenų sisteminis, toksai galbūt neprotaujantis toks bukas žmogus, aš asmeniškai nežinau, bet kiek suprantu iš va, tų dviejų įrašų matyti, čia negali būti klaidos, nes prisikabino taip, jau kaip sakoma, palei pilną programą. Ir čia jį toliau rašo, mano tetą reikėjo parodyti telefoną, tai ar Šiurys, ar jinai paspaudė tokią ikonėlę, kur aš jį instaliavau įrašymo programėlę, kad jei koks pavojus ar ką galėtų greitai rašyti. Tai ten yra įrašas, kur jis ją vadina kvaila ir grasina, yra tokia procedūra, po kurios liksė sužlugdyta ir fiziškai, ir morališkai. Na, iš ko mes galime suprasti, kad tas policininkas užsiėmė tokių psichologinių terorų, spaudė, kažkokių tai prisipažinimų reikalavo. Matyt, moteris normaliai paaiškino, kad čia ne aš papostinau Facebook'e, kažkas įlindo į mano sieną, tiesiog papostino, bet, kaip sakiau, pakliuvo visiškai bukas policajus ir turime va tokią situaciją. Yra toksai žmoniškasis faktorius ir policininkų yra tikrai normalių, mandagių ir aš visai neseniai susidūriau su policija, buvo čia reikalų. Tikrai mandagus policininkai dirbantys savo darbą, bet kaip ir gyvenime, kaip ir visose srityse pakliuvo visokių tokių baranų. Na, prisiminkite, dabar žmonės po to situacijos su ta mergaitė, gana skirtingai žiūri policija, bet dar visai neseniai mes žinome tą istoriją, kada moteris pareigūnė buvo savo kolegų policininkų išprievartauta ir ta byla kažkaip buvo numarinta ar yra tebemarinama. Taigi, va tokia yra situacija ir Aidai patarčiau tiesiog per daug tai nesileisti su jais į kalbas rašyti oficialiai, kada jie dalyvaus, jau gal nebedalyvaus apklausoje, kad tai buvo istorinis įrašas, jeigu jau jinai tai pasakė, o jeigu jį to įrašo neranda, matyt, policininkas ir norėjo paimti jos telefoną ir neva ten kažką tirti, nes vis dėlto turi būti kažkokie įrodymai. Jeigu įrodymų nėra, normalus prokuroras visą tą reikalą atmeta, bet kadangi pakliuvo tas toksai, galima sakyti, bukas, visiškai bukas policininkas, jis tiesiog faktiškai terorizuoja žmonės. Va, tokie psichologiniai teroristai. Na ir čia toks žmonių tipažas. Mes žinome, kad Facebook'e buvo labai daug tų skundikų grupių, elfai, visokie vatnikų medžiotai. Aš pats neseniai buvau policijoje, jau kaip liudininkas žinau, kad vienas tikrai žinomas Lietuvoje visuomenininkas, galiu pasakyti net pavardę, Gemskis, dabar bylinėjasi su buvusia, ar esam, aš net nežinau, Lietuvos ryto žurnalistė Asta Kuznecovaitė. Aš toje byloje einu kaip liudininkas, nes ten Asta Kuznecovaitė prišnekėjo įvairių dalykų. Ir aš tikrai žinau, kad tos grupės, skundikų grupės tikrai buvo sukurtos, jos darydavo tokį dalyką kaip grupiniai reportai ir būdavo atveju, kada kai kurių žmonių paskyros Facebook'o būdavo panaikintos. Ten Facebook'e turbūt yra algoritmai, dirbtinis intelektas ir ten matyt labai jau nesigilina į tos reikalus. Esmė, kad mes gyvename tokie psichiatrinėje ligoninėje, kur tikrai gyvename tarp skundikų, tarp visokių ožių ir reikia tai suprasti ir atsargiai elgtis tose socialiniuose tinkluose. Aišku, visko įvyksta ir visko dar įvyks. Tai tiek tada šiam kartui apie tuos atvejus ir reikia suprasti, kad ir tarp policininkų yra adekvačių žmonių, su kuriais galima normaliai kalbėtis,
normaliai paaiškinti situaciją, bet yra ir tokių, kurie tikrai gali prie žmonės naudoti psichologinį terorą. Lygiai taip pat yra gyvenime, lygiai taip pat yra ir tarp taip vadinamų Facebook'o draugų yra visokių, kurie šiandien kolegos, o rytoj jau gali būti ožiai, saugumo ožiai. Tai reikia į tai žiūrėti normaliai, nesureikšminti tai ir eiti į priekį. Tai tiek šiam kartui, o Aidai linkiu sėkmės ir tikrai neverta postinti tų visų dalykų ir duoti jam šansą pasipiniguoti va tokiu būdu. Tai tiek tada šiam kartui, ačiū, kad išklausėte ir tada iki kitų kartų.